Treneri, labai tokia sunki pradžia. Jau 15 minutę praleisti du įvarčiai. Paprastai tokiu atveju stengiasi treneriai bent jau nuraminti žaidėjus. Kokia buvo jūsų reakcija? Aišku, tas pirmas įvartis labai greitas. Buvo, neįsirinkom savo baudos aikštelėje žaidėjus. Atrodė, kad prasidėjo rungtynės, pirmas kersas ir pirmas smūgis, pirmas įvartis labai yra sunku. Po to sekė labai grubi klaida, baudos aikštelė savo, praleidama antrą, aišku, labai tokia buvo, žinot, sunkus epizodas, bet po to bandžiau kai kuriems ten žaidėjams pats nuraminti, kad biškai paprasčiau sulošti yra ir man tai lygtai pavyko ir gal suduva biski, kaip sakant, daugiau kontroliavo kamuolį, daugiau stengėsi tokio. Na ir paskui, aišku, keli momentai dar kilo prie mūsų vartų, pirmam kelnyje, o mes irgi bandėm kažką sukurti, bet, žinot, žaidžiant su tokiom komandom kaip Suduva, kaip Žalgirio, vedančiam komandom, yra nelengva mūsų komandai, ne mūsų jaunai komandai, nes, žinot, kokios mums tokios nuotaikos, tokios, nėra daug žaidėjų. Bet kurie žaidė, šiandien aš pasakysiu irgi, stengiasi vyrai iš visų jėgų, kiek įmanoma. Ir matėm, antrą kelinį irgi disciplinuotai gynėmės ir aišku, daug dėmesio skiriam gynybai, nes pabandyti žaisti atvirą futbolą su Suduva, tai čia būtų, žinot, nelabai galėtų būti ir patys suprantat. Taip, kad pagal galimybės mes žaidžiam dabar ir aš galvočiau, pralaimėjome, aš pasakysiu lyderiams, kuri komanda tikrai rodo tikrai labai gerą žaidimą. Aš pasakyčiau, gal taip aš, nes taip, kad šiandien, pavyzdžiui, laikymo kontrolio kamuolį, gal būtų kokie 75-25%, nes, bet matom mistiškumas. Suduvos, tai pradžioj sezono nesimatė taip stipriai, kad jie tokia komanda suburs, o dabar jau matom, kad čia. Ypač man labai patinka Grubcovas, penktas numeris, ten, kur valdo visą vidurį. Aišku, priekį dar šiandien nežaidė Nionzi, nelošė, taip kad tikrai komanda tokia subalansuota ir gyva, aš pasakysiu, ir labai gražų futbolą žaidžia. Na, žaidėte dabar pastarąsias rungtynes, minėjote su Lietuvos futbolo grandais, dabar laukia kitokie varžovai. Ar bus kažkokių pasikeitimų? Aišku, pirmiausia, tai gal jau kažkas į rikiuotę stos ar dar ne? Kažkas nestos niekas. Nestos, ne. Tie patys. Ten todėl, kad po tokių traumų, kaip jūs patys mano traumas, yra nelygi traumai, ne? Sumušimai ten, nykslėmiai, čia nieko vazės, bet kaip plyšta raišiai, čiurnukai ir kelių raišiai, tai žinot, tai čia ilgas gydimas yra. Aišku, planavau, kad gal galvočiau Evaldas Kugys kažkur atsitos, bet pradėjau treniruotis kartu, bet, žinot, ne viskas taip sklandžiai einasi. Ir aš tikrai noriu, tikrai reikalingas žaidėjas mums, bet jo artimiausių laikų dabar tose rungtynėse keliuose tikrai, kur, kaip sakot, ateina varžovai tie, kurie mes kartu pernai žaidėme ir išėjome. O daugiau, kad kėrėme, tai nežinau kada, daugyką su Jepsignievu irgi neaišku, iš jų operuojasi visi, taip kad čia sunki situacija paprasčiausiai, bet atsiranda, žiūrėkit, šiandien žaidė pas mūsų komandoj tikrai, vidurio saugai 2-3 metų, 2000 keli, jie gauna labai stiprų patyrimą. Ir šiandien pasakiau žaidėjams, jūs sakau, žiūrėkit, kaip žaidžia komanda, vedantį Lietuvos komandą, mokinkitės. Čia yra ne visuomet tokia pamokų gausi. Ir patyti reikia stengtis žaisti, kaip žaidi su tokiais varžovais. Taip, kad kaip yra, taip yra, nereikia verkti, reikia išėjti. Kaip, ir aišku, aš galvočiau, mes namuose žaidžiam, dabar sekančias rungtynės, aš galvočiau, Gelmanai, mes žinom, pas jums turi netikėtai nugalėjo čempionus Vilniaus Žalgirį. Aišku, sveikinu, aišku, jiems sveikinimai, malačiai, bet mes stengsimės čia kažkaip revanšą atsiimti. O kaip bus? Nežinau, kaip bus, bet lengvai tikrai nepasiduosim.